O mūsų programa šiandien bus tokia. Visa grupė, mes pakilsim į trečią aukštą, kur prieš daugelis metų garsus dailininkai, tapytojai tapė. Ir mes tenais visą plenerą dirbom irgi, plušom, vargom, baisiai išsekė emocijos, logika, mintysė, viską, kad jūs pajaustumėt tą prakaitą ir vargą mūsų. Kauno kolegijos menų akademijoje nuo Liepos 20 iki 30 dienos vyko 8-asis tarptautinis tapybos pleneras pavadinimu Pelėdų kalno paslaptys. Jame dalyviai iš Lietuvos, Ukrainos ir Norvegijos ieškojo Pelėdų kalno paslapčių ir legendų. Interpretuodami jas kūriniuose, menininkai atskleidė savitus žvilgsnius į turtingą istorinę praeitį turinčią vietą. Ačiū Jums. Ukrainiečių grupelės dailininkų mokykla, vat jie taip viski kitaip viską mato. Iš Poltavos. Mane nustebino, pakirto kojas ir padarė nuostabių mandalų kolekciją. Prašom. Ne pelėdos iš tikrųjų, tokių pelėdų net nebūna. Potėpės spalvos, iš kurių atsirado mandalos, yra 7 gal sukurtos dabar mandalos. Jeigu kas pažįsta pelėdas, tai žino, kad čia žmogaus akis, ne pelėdos. Mantas yra ir ne tik tapytos, ir architektas, kitaip žvelgia į pasaulį, negu visi architektai. Daug įdomių projektų yra. Kuri plėvė savo Linkuvos atvirtinimuose per vėlinius praeitas. Vilniui pastatėt. Truputėlį nuėjau į kitus dalykus, kur tą meistrystę, akvarelę naudojau, gal tokius mažiukus dariau, va. Būnant kuratorium, tai yra ką veikti ir patapyt paskui. Sakau, tą padarysiu 10 variacijų, nes man jis labai. Rebeka Bruderbos. Jau pas ją tie kūriniai yra būtent su aliejiniais dažais suformuoti. Tai aš sakau labai gerai, todėl kad ką jinai čia daro ir pamatysim saliai galutinį variantą, tai tokie darbai labai gražiai vienas šalia kitą pildo. Dabar mes einam Joanos Gelažytės performance žiūrėti. Gerai? Mano mėgė, jeigu tai kartu, kad